Labas rytas, labas man. Labas rytas. Kas tu šiandien pasidarė, kad keli mane 4 ryto? Nu, paaiškink. Tai dabiški leido tau pamiegoti. Gerai, tai... Ankstyvas rytas dar tikrai. Jo, ankstyvas. Tai o ką mes šitą padarysime? Aš šiandieną sugalvoju Romai, žinai ką daryti. Kiaulienos, vyniotinus razais skliausteliuose. Tai kaip čia, ko mums reikės? Čia matau kiaulienos reikės, kurios mes dar neturim. Taip, neturim, nudės, aš paskui partu nusipirsiu. Čia? Čia svogūnų 4 galvutės yra supjaustytos smulkiai, aliejos svogūnam pakepinti, o čia grybai. Grybai išvirti džiovyti, čia vakuoti grybai visokie. Čia matau pipirai. Druskytės biškį papirensim į tą įdarą. Čia jau kepa mūsų svogūnai, užpilame šiek tiek aliejaus, visai nedaug. Svogūnai apkepę, dabar sudėsime grybus. Ir kiek laiko dar pakepsime maždaug? 5 minutės ir viskas galima bus. Ir šiek tiek dar išpirename pipirai. Ir vos druskos. Ir jau tame tikrai gerai išmaišysime. Viską biškį va pašilti ir viską galim. Čia irgi va toks dar svarbus dalykas, kai mes virėme tos džiovintus grybus, tai palikome tą skystį, nes darysime į padažui panaudosime, ar ne? Padažui. Tai va, tai tokį turėsit skystį, tai neišpilkite. Grybai iškepė, ką dabar sudėsime? Sudėsite, tegu šalą. Lengviau lipdinti. Jo. Šaltikai bus atšalę. Sveiki visi, dar kartą. Jau mes savo atkeliavo, tai kokių čia dar ingredientų reikės paruošti tiems? Druskos pirmiausiai. Gerai, Druskos, maltai mėsai prieskonių, pipirų ir 2 kiaušinius įdėsim. Ir čia matau grietinėlės. Pažiūrėsim, kaip ta mėsa lipdysis, jau bus labai bili, tai gali pilsim, o gali nepilsim. Įmušame 2 kiaušinius. Kiek čia mėsos buvo? Kilogramas 300 čia. Įbirename pipirų ir mėsos prieskonių. Maltošį mėsos prieskonių. Nemažai tų prieskonių reikia. Aišku. Ir šiek tiek druskos. Tokios daug nedėsiu, nes šiek tiek pamėsi čia. Gerai, užteks tos druskos. Viską gerai išmaišome. Įpilsime vos grietinėlės. Čia bus nelabai tokia. Kokia? Rūpinė lipdysis, man atrodo. Mėsa išminkyta. Tai kaip čia dabar gamini? Va tokius padarysim kukulius pirmiausia. Mėsos, atskiri mėsą. Na tai, paskui man lengviau daryti. Patepame skardelę aliejumi ir taip su ranka ištriname. Paskui aš tau parodysiu taip, kad čia mes susikalbėjom, tai ir taip įgavosi. Gerai. Paimi mėsą, išploji. Blinelį. Va, įdaro dedi grybų. Čia tokie savotiški cepelinai. Cepelinai, tik mėsiniai bus, su grybais. Nu ir ką, pavolioji. Kiek padarėjimo? Na, aš tai moku jau šis skaičiavau. Kiek? 13 tada. Tai teisingai pasakėjai. Dabar dėsime jos kepti. Kiek laiko maždaug reikės kepti? Nu, visą pusvalandį valandą kur. Orkai tai įkaitinta. Na, o dabar išimsime. Tai gražus, kaip gražiai. Gražiai iškepė, taip. Biškį riebalų pakeitėjome, taip ir darysim padažą iš tų riebalų. Sudedame juos į puodą. Ir ką užpilsi po to visus? Dar padarysim padažą. Išpilsim, truputį porą minučių pašildysim tam padažėvai. Zrazai sudėti į puodą. Riebalus supilame į puodą ir įdedame miltų. Kiek dėsime? Nu, šaukštas, tai tik užteks šitam padažui. Viską gerai išmaišome. Biškį pakepinsim. Dar kažką dėsim? Tai būtinai dėsim dar. Mes supilsim tą skystį, kur vakar grybai virė. Įpilame šiek tiek vandens. Supilame grybų nuovirą. Bus tikras grybų padažas. Pridėsim kvapą ir skonėmis. Taip. Dabar taip užšyla gerai, druskos įbirensim biškį. Ir įberėme šiek tiek druskos. Ir kiek laiko čia jie? Paužvirs? Paužvirs, kur mūsų sutrištiesis. Įdedame į padažą grietinės. Kiek įdėsi šaukštų? Porą? Porą šaukštų užteks. Viską gerai išmaišome. Išmaišysim į pašildysim, kol greitai čia ištirps. O čia įmesim kelis pudelius pipirų ir lauro lapelių. Visiškai nedaug. Ir pilam padažiuką dabar. Va, čia kokias 5 minutės pasitroškys.
Ir 4-5 ir bus gatavi. Zrazai bulvės verda garnyrui. kągi, mūsų patiekalas jau baigtas. Taip, viskas, bulvės baigė virtoj, galėsi eiti valgyti. Kągi, įdedame bulves, va čia valgysim su kopūstais ir agurkais. Auginti agurkai čia. Užteks. Ir dabar dėsim mezgaliuką. Taip, nes galiu, kad tau biškį krapą padaryti. Gerai, šiek tiek krapų. Hamburgerą. Ir dabar kotletukas. Zrazas. Truputėlį palauks atšals ir valgysim. Tikrai seniai valgiau tokio patiekalo. Tikrai. Ne veltui grybavavo, ne? Ne veltui. Na tai ką žiūrovams perduosim? Skanių pietų, skaniai pasidaryti valgyti. Ir puikaus pavasario. Tai ačiū žiūrovai už peržiūras visas ir iki. Iki. Bet tikrai labai gerai kad padarei, kad baigei kepsnių mokyklą prieš daugybę metų. Mano mylimiausia profesija buvo. Siūlė eiti stoti padavėjas, direktorius, bet sakau, ne, stosiu virėjas. Ir geras buvo pasirinkimas. Gerai.